Labas, labas. Ona Rytis, jūs kaip visada. Pirmi, gerai. Gut, malonu jūs matyti. Taip, pas mus šiandien eilinis, neįlinis live. Jolanta, labas. Jo, labas, draugai. Iš jūsų pasidalinti, pakomentuoti, pasisveikinti su visais. Kaip sakant, ieško draugų, kodėl ne. Nes dėja, tikrai labai mažai žmonių užsiema savijūgdą ir nežinau, tubulėja labai mažai žmonių, vis daugiau, bet vis tiek labai negana. Labai. Kodėl? Nu, matot, kas vyksta pasaulyje. Ir kritinės masės, nežinau, ar mes kada nors pasieksim, kritinės masės, kad neįvyktų tokie dalykai, kokie vyksta dabar. Čia yra, taip yra. Ok, taip, Giedrė, Simai, Nijolė, Jurgita, Ilona, visiems labas vakaras. Praleisim šiandien gerą valandą. Nuo jūsų klausimų priklausys ir daugiau. Aš tikrai mėgstu tikrai panardyti giliai, pagalvoti. Man pasisekė, aš tikiuosi jūs irgi, galbūt vertina tai, ne, man pasisekė, kad... Pačiam savo net pasisika, kad ir man labai tai patinka užsimti savijūgdą, domėtis, ieškoti, aš turiu tam laiko galiu skirti. Man labai patinka, visiems linkiu, labai pavyzdžiu savo dėl to, kad aš galiu kalbėti, ką noriu. Man reikia būti politiškai korektišku, man reikia pataikauti žiūrovui, mokiniui. Aš galiu transliuoti tai, ko aš tikiu, kas veikia, nebijoti ten kažko tai, nežinau, nuomonės ir taip toliau. Galvoju, kaip tik šiandien, kodėl, turbūt todėl, kad galiu daryti ir nemokamai, iš esmės, iš principo ne, nes nereik man pergyventi ir bijoti, kad yra kažkoks mano darbas, mane atleisit jūs, tai nėra mano pagrindinis pajamų šaltinis, tai toks daugiau kaip hobis, be ko aš negaliu gyventi, dalinti su jumis ir turiu talentą kurti mokymus, tai darau. Tai tiesiog man pasisekė ir aš manau ir auditorija dėl to tokia ir tiek aš dešimtmetį jau kalbu. Ir mane žiūri, tūkstančiai žmonių eina mokymus, žiūri, išauga, išeina, kažkas grįžta vėl, kažkas su manim 10 metų, kažkas ateina, grįžta vėl, išeina. Man viskas tinka. Ir visiems linkiu taip pat kurti tokio savo gyvenimą, kada jūs turite daug tokių sferų, ne, kuriuose jūs laimingi, realizuoti ir darot, ką norite. Tai va, ok, šiandien pirmadienis, visur daug žmonių, visur eilės. Visi po juodojo penktadienio nuolaidų, matyt, visur visi važiuoja atsiimti pirkinius, ruošiasi šventintai, bet vis tiek ačiū visiems, kad atėjot. Gerai, nu, 8:04. Taip, pas mus tema jūsų klausimai, draugai. Aš kalbu apie savygdą, apie progresą, apie tikslus. Aš negodžiu, nesu psichiatras, psichologas, kuris išklausys jūsų problemas, pagos, aš neužimu pozicijos kažkokios pusės, mane domina, sakykime, realybė, kaip yra, kaip aš galiu tą panaudoti, padidinti savo efektyvumą, produktyvumą, būti laimingu, realizuotu. Todėl linkiu visiems irgi, nu, man atrodo, tai yra geras palinkėjimas, ja, irgi to siekti, taip gyventi. Pas mus šiandien jūsų klausimų, mano atsakymų, toks laivas ir aš turiu, aišku, kažkiek klausimų ten tokių, tai aš įdėsiu juos ir jeigu iš jūsų nebus, tai bent aš jau pradėsiu atsakinėti. Taip, tai surasiu. Dar kartą pasidalinkit. Būsiu dėkingas. Čia jūsų kaina už laivą. Už galimybę vis tiek nuateiti ir aš, sakykime, tokio žmogaus kaip aš, kuris turi tam tikros patirties, žinių. Metodikų, technikų, ne, gauti kažkokį atsakymą ir galbūt jūsų gyvenimas pagerės. Gal pablogės, nes reikės priimti kažkokį sprendimą, ne, nes būna kaip ten, remisija, ne, prieš kada pasveiksta žmogus, tai gali būti taip, kad klausant mane, tenka keis darbą, nežinau, uždaryti verslą, įsiskirti ir taip toliau, arba kaip tik pasiryšti, atsidaryti, įsidarbinti, nežinau, pasipiršti ir taip toliau. Todėl būna dar recesija, ne, kada tu suvoki gilį tos problemos arba tos situacijos, kurie esi, ir tau reikia tą pereiti. Visiems linkiu pereiti, nes gyvenimas yra jo tekmė,
Viskas turi pradžią, viskas turi pabaigą, nereik bijoti, reikia gyventi. Ok, laikas jums, tai klausimai pirmin, užduokit, bet vat aš turiu 10 tokių klausimų, tai pabandysiu. Atsakinėsiu, matysiu jūsų klausimus, atsakysiu, sako, toks laisvas formatas. Nu gerai, gal kokį įvadą, ne? Jeigu paklaustume, tai kom gyveni dabar, Evgenijau? Tai, nu, gyvenu, taip, sakyčiau. Gerai, įvada tokia, kad galbūt kažkam padės. Nu, pirmas dalykas, kada pradedi, mašiau apie tai labai. Paskutiniam 5 metai tokie pakankamai įdomus pas mane. Ir aš taip nesu labai patenkintas, nu, sakykime, rezultatais. Nes aš nemėgstu tokių, kad ten kaltin COVID-as, dar kažkas, ne, kažkokie ten situacijos, vat, nu, ką gali žinoti ir taip toliau. Nu, koks skirtumas. Ne tai, kad numatyt, bet čia aš ne... Taip, tai faktas, tai paveikė. Kažkokius projektus, kažkokius tai ten idėjas, kažkokius ten. Bet ir aš galvoju, ar aš adekvačiai nepatenkintas savo 5 metais paskutiniais, ne? Adekvačiai. Ar neadekvačiai? Nes esminis dalykas, ką aš vat siekiu, tai šiais metais mano vat dar mėnesis liko realybės suvokimą, jo suprasti, kaip yra iš tikrųjų. Ne nuomonė, čia gudravimas silpnų žmonių. O aš taip galvoju, o taip, ne, ne, mane įdomu realybė. Jeigu jūs galėtumėt operacinio stalo, jūs nenorėtumėt, kad ginčytųsi 2 chirurgai. Tai vat aš taip galvoju, aš taip galvoju. Sakyt, alio, sakysit, alio, jūs turit žinot, ką daryti su mano organizmu, ką man ten išpjauti ir kaip mane apsispręskit. Tai vat taip pat ir gyvenime. Ir visos tos tokios manipulacijos, mano nuomonė, aš taip matau, tai yra feikas. Jis tiesiog neveikia. Čia yra tiesiog silpnų žmonių, kurie vietoj to, kad tap stipriu, jie randa milijonus pateisinimų. Milijonas pateisinimų tame, kad nu, kad ką, kad nejudėti, kad nebus stipriais. Todėl aš galvoju, kas yra tie paskutiniai metai. Ir paskui aš priėjau prie tokias išvados, o manau, kad toks kelias panašus visų, kas susiema savykdo, gilę transformaciją savęs, savo gyvenimo, savo aplinkos, savo ateities. Supranti, kad pradėti gyventi vis sąmoningiau ir kai tu keitiesi iš to tokio, kuriam pasisekė, nepasisekė, nunešė, nenunešė kažkokią tai idėją, darbą, santykius, ne, tu pradėti, sakykime, valdyti ir kontroliuoti, tai yra kurti savo gyvenimą pats, vis daugiau. Ir atitinkamai išėjti, pasirodo išėjti iš to tokio, nu, nesąmoningo, nevaldančio savo gyvenimo, ne, į tokį, kuris kūrė, pasirodo, užima laiką. Užima laiką. Ir aš, kur tada iš šito pusės, aš tada pradėjau matuoti 5 metų rezultatų, tada yra kosmos, nu, tiesiog yra neįtikėtini. Jo, aš palyginau, ko nori žmonės. Rezultatas pa žmonės yra ne kelias, o galutinis, nu, finišas. Pa žmonės rezultatas yra finišas. O pasirodo rezultatas tai yra kelias. Jo? Kokiu aš tapau einant to keliu, gyvenimo keliu, ten, jo, savo. Per savo patirtį, kokiu aš tapau, žmonės taip nemasto. Todėl jie neauga ir netampa stipresni. Ir neturi vis didesnį rezultatą, to, kad jie nežiūri į tai. O jie žiūri į finišą. Į finišą. O tai koks rezultatas? Arba kas iš to? A tai yra finišas, viskas. Akligatvis. Ir tada reikia ieškoti kažkokio vėl kelio ir vėl tada ten ieškoti to rezultato, kas iš to ir vėl atsiremti kažką. Ir jie atsirėmė ir paskui gyvenimas baigės. Ir aš šitą supratau, man tai, nu, išlaisvinu. Nu, čia toks, čia ne 3 metus aš meditavau apie tai, ne, bet ir aš supratau, kad viskas teisingai vyksta. Kad viskas, ką aš dariau, paskutinis 5 metus, ugdino mane kaip asmenybę. Nes aš paleidau tą rezultatą. Jo, rezultatą. Kuris, nu, kurio visi tikėsi, tik rezultatas parodo ir toliau. Taip, rezultatas tikrai parodo, kas tu per asmenybę. Bet jeigu tu formuoji save, jeigu tavo gyvenime dabar tokia gyvenimo atkarpa, toks, jo, kada tu turi augti, progresuoti kaip asmenybė, gali būti, nu, visai ne toks rezultatas, ne, ir taip toliau. Nu, jūs žinote, ne, tarkim, Vienaragio tai yra įmonė, kurios kapitalizacija yra 1 milijardas, vidutinis amžius 16 metų, įsivaizduokit, reiškia, 16 metų žmonės eina, jo, ką mes girdim, oi, čia tapo, jo, kažkoks startolis tapo, jo, kažkas dar, pasirodo 16 metų, vidutinis. Tai va, todėl draugai, kodėl aš tą pasakiau, turėkit kantrybės, neišduokit, kaip ten, kelio tilta kelio,
matokit save kaip asmenybę. Ir tada visiškai kitokios žinių norėsite, knygas skaitysite, nežinau, laidą žiūrėsite, filmus, visiškai kitokius, viską bus nukreipta į jūs. Ar aš tampu didesniu? Ok, klausimų jokių nėra. Andriu, labas. Taip, kaip pagerinti savijotą kasdieninėje gyvenimo rutinoje? Nu, čia turbūt savijotą, ok. Pirmas dalykas, ką reikia suprasti, ne, kad... Nu, žiūrėkite, kaip gali gyvūnas, čia labai geras klausimas, aš čia guliu 5 valandas, tą pasakot su pavyzdžiais, daug informacijos, statistikos, bet čia laivas valandos. Ką reikia suprasti? Kad mes ne gyvūnai, gyvūnai negali valdyti savo ten, nu, sakykime, ne, energijos, emocijų, savyros, jie negali. Jie valdomi ko? Instinktų. Bet instinktai atsirėmė į ką? Į išorinius dalykus. Sotus gyvūnas, jisai nebus piktas. Jo? Jeigu jis nejaučia pavojaus, jis nepuls. Jo? Nu, suprant, labai primityvu. Žmogus ne gyvūnas. Taip, yra žmonės, kurie kaip gyvūnai, ir jie yra neadekvatus. Nu, tai aišku, čia yra toks žmonių lygis ir reikia ko toliau nuo jų laikytis. Nes tu nežinai, ko iš jo tikėtis. Nu, akivaizdu. Kitas žmogus, bet mes kalbame, aš man kalbu apie sąmoningus, kuris sako, o, pas mane čia sukylo kažkokia emocija, bet ašgi ne gyvūnas. Ir aš neturėčiau dabar dėl to, kad, pavyzdžiui, aš nepavalgęs, būt piktas kitu atžvilgiu. Gyvūnų tai atleisti, nes gali būti piktas. Loti, nežinau, pulti ir kažką. Nes tai yra gyvūnas, mes gi suprantam. Bet žmogus ne gyvūnas. Jeigu jis liūdnas, jis neturi ten, ne, kažkaip telksis. Arba jam nesiseka ir jis neturi ten išlėti kažką kitų. Ne? Jis neturi turėti kažkokį ten savo fantazijų apie kažkokią susikloščiusią situaciją ir ieškoti pateisinimo, kodėl jis teisus. Ja, supranta. Kaip gyvūnas, jis teisus. Jis alkanas, jis guli, nežinau, maistas, mėsa, pačiupo, bėga. Jis teisus, nes gyvūnas. Į kalėjimą nepasadins šunį, kuris pavogė mėsą iš baro, ką nors, burgeriai. O žmogų pasadins į kalėjimą, ne už vagystę, todėl, kad jis yra žmogus. Todėl. Aš pats sakinėjau klausimą. Kaip pagerinti savijutą kasdienį rutiną? Suvokti, kad mes ne gyvūnai. Kad mumise įvairūs išoriniai dirgikliai, įvykiai, situacijos, žmonės, informacija, nesėkmės, nesvarbu. Sujaudina mumise, sujaudina. Jo? Sujaudina. Paliečia. Viduje esančia energija, emocijos. Viduje. Viduje tiesiog. Ir įvykis tas iškelia tą emociją. Ir jinai gadina mums savijautą. Jūsgi suprantat, ne? Jeigu prisiminti, nežinau, paskutinį mėnesį, nu, dažnai būna žmogus buvo, jautėsi suirzęs, piktas, ten, depresuotas, nu, mes visi patiriam įvairias emocijas. Bet jeigu pažiūrėt dabar, vat, iš šiandienos taško, atgal, tam priežasčių nebuvo, galima taip buvo nesijausti. Taip buvo galima nesijausti. Jeigu išmokti valdyti tai. Mano pirmi mokymai 14 metais sukurti, 14, 3 mėnesių. O dabar aš kartuosiu, po tiek metų gyvai vesiu jos. Pirmos 8 pamokos apie emocinį intelektą. Kaip valdyti minčių srautą, savo kalbą ir dirbti su savo tom emocijom, kad tave neišjūnintų nieko. Suprantat? Jeigu kažkam atrodo, kad negali būti, ką mes tapsim robotais, klausykit, pabandykit tapti robotais bejausmės. Tai yra neįmanoma žmogų, bet sumažinus, pavyzdžiui, kaip pas mane, 80% palyginus su kažkokiu vidutiniu žmogu, aš atrodau supermenas. Kai mane nestresina sudėtingos situacijos, o kitus išveda, jo, ir parodo jų asmenybę, kokie yra iš tikrųjų. Išveda, jo, o mane nestresina. Ir kitiems atrodo, kad, o tu ko tu dabar nesinervuoji? O kaip tai padės? Jis go, tu kaip, aš negaliu susitvarkyti mane. Todėl, kad nemoka valdyti. Todėl yra toksai emocijų valdymo metodika. Yra toks trumpėtas mano kursas 8 mėnesių. Kam įdomu, parašykit, man įdomu, parašykit. Emocijų valdymas, mane domina, jums susisieks parašys. Trumpas, ten, tiesiog investuosite, nežinau, ten, keletą šimtą eurų ir 8 pamokas po 2 valandos. Ir išmoksite dirbti su savo va, emocijom, energijom vidiniam. Išmoksite ten praktikumas, reikia įtaikyti. Taiko, po metų viskas, jūs nestresinat tos situacijos. Taigi mes gine gyvūnai. Todėl, užbaigiant šitą klausimą, ne, kaip pagerinti savijotą kasdienį gyvenimo rutinoje, valdyti savo emociją, jausmus. Neslėpti, neapsimest, o valdyti.
Tam yra sukurti mokymai. Ok, antras. Palaukit, žiūrim. Gerai. Pirminybė jūsų klausimam, po to į vietą klausiu. Kaip manote, kodėl tiek daug žmonių mėgsta apkalbas? Žiūrėkite. Kai tu esi šūdas, kaip pasijausti auksu? Nu kaip? Nu, paversti kitą šūdų. Tai yra auksą paversti šūdų. Paprasta. Žiūrėkite. Aš įvairių mokytojų turiu, ne, įvairias, labai daug kom domiuosi. Dėl to turbūt aš viena iš sąlygų, kodėl verslų užsiemu, ne, kad turėt daug laiko savo. Man visada būdavo įdomu prašyti knygą, ne, ten, nu, dabar ketvirtą knygą rašau. Labai noriu memuarus pradėti rašyti. Tikėtina pradėsiu greičiau negu 6 metų. Jau noriu pradėti rašyti. Bet tai neturėtų būti, dabar rašau taip, rašau ketvirtą, ne, penktą, šeštą apie santykių, septintą turėtų būti knyga, memuarai. Nes paskui pamiršiu, sklerozė bus, neprisiminsiu. Žiūrėkit, todėl apkalbos tai yra padidinti savo reikšmę, savo statusą ir užimti aukštesnę hierarchinę poziciją. Dominavimas. Ir todėl apkalbos kritika tai yra dominavimas. Ir kai tu pakalbi, dar garandi tokį patį ir kažką apšnyki, a, šitie tanasio to aišku, tas anas, ha, ha, ha. Ir pasijūti gerai. Realybėje nieko nepasikeičia. Koks esi duchas, nevykėlis, nes jeigu apkalbi kažką, nu kas tu gali būti? Tai super žmogus, realizuotas, laimingas, ne. Laimingi žmonės neturi kada kalbinėti, rašyti, kritikuoti, Delfi kažkur, komentuoti, jie neturi laiko. Jau užsiėmė gražiais dalykas. Todėl čia yra toks prigimtinis dalykas, o prigimtinis dalykas koks? Dominavimas, nu, noras dominuoti, jis yra prigimtinis, genetinis. Kodėl? Tada tu išgyven gali. Tada vim rūpinasi, tu esi reikalingas. Todėl mes visi norim dominuoti. Įvairiais būdis. Kažkas tampa miliardierium, kažkas tampa politiku, valdžia, jo, tu turi teisių daugiau, ne? Pas mus konstitucija sako, kad visi turi tas pačias teisės, tai yra melas. Politikai turi, viskai, apsaugą ir taip toliau. Konstitucija meluoja. Visose šalyse. Nu, feikas, o tiek feiko visokio yra, kurio nesuprantat. Ir paskui traumuojasi psichika nuo tos nerealybės. Tai va, todėl apkalbos yra tiesiog noras dominuoti, pažeminti kitą, iškelti savę ir jaustis taip genetiškai, nes instinktyviai didesniu. Reiškia, yra daugiau tikimybės, kad išgyvensi. Nes alfa, nu alfa aukščiausia, net tam beta, visi sauga, visi neša, visi paklūsta, reiškia, nu suprantam, prezidentas saugomas, jo, daugiausia, nu, šalies prezidentas daugiausiai iš visus kitus. Ne, va, čia yra alfa. Viskas. Sveikas, Rokai. Jo, smagu jūs matyti. Pasidalinkite, jeigu manot, kad įdomu. Ir kitiem. Jo, vieta, pagavai. Ne, čia, nu, čia aš 3 valandas buvau kalbėti. Vakar buvo labai geros pamokos, vakar 4 valandas. Buvo ten VIP grupė ir paskui Aliansium pamoka. Žiūrėkit, tiesa. Gerai, apie dominavimą vyram. Parašykite, kas praėjo šitos mokymus. Tiesiog aš jums garantuoju, niekas nesukūrė, tokių mokymų Lietuvoje nėra. Ir nesukurs. 10 metų atgal aš sukūriu 3 mėnesių mokymus. Niekas net nepabandė sukurti nieko panašaus. 1000 žmonių praėjo. Nu, vat, turiu aš kažkokį tokį talentą. Tai va, tai čia aš vyram sukūriau. Ten N18. Aš ten prasinišu apie testosteroną, viską paaiškinu. Apie moteris, apie vyrus, apie... Tiesiog, bet čia yra tik vyram skirt. Tik vyram. Po to, ką užsiputavo moteris... Ir aš sukūriu moterim apie vyrus, ne apie moteris, aš ne moteris. Tai aš vyram apie vyrus ir moterim apie mūsų vyrus. Sažiningai, be jokių manipuliacijų. Tai vat moteris, čiupkit. Jo, o kas parašykite, kas iš jūsų vyriškus tas mokymas praėjo, man įdomu. Taip, Rokai, primink, kaip kursas vadinasi, kuris, savykdos ABC. Savykdos ABC 3 mėnesių. Pakeisiu su gyvenimu, tapsiu kitų žmogumi. Todėl ne visi išdrįsta. Ne visi išdrįsta. Bijo. Teisingai. Teisingai. Jūs negalėsit būti toks pat. Jūs pasikeisit. Tiesiog jūs pasikeisit. Jūs jau nebegalėsit. Ir jūs negalėsit gyventi taip pat. Tai teisinga, kad bijot. Taip. Ingrida klausiu. Kaip atsikratyti darbę pavydą kolegų? Nuo paprasčiausia noro apkalbėti šiaip savo. Kaip susivaldyti neatsakęs atgal. Nu jo, čia geras.
Geras klausimas. Nužiūrėkite. Jeigu aš pasakysiu Ingridą, nematau, bet tarkim, kad, kad jūs plika. Ten matau vyras plikas, bet tiesiog nesvarbu. Pavyzdžiui, Ingridą sakysiu, Ingridą, jūs plika. Kaip jums negėda? Jūs joksitės. Jūs joksitės. Joksitės, nes tai netiesa. Suprantat, ne? Bet jeigu aš pasakysiu, kad jūs durna, jūs įsižeisit. Kodėl? To, kad jūs nesat tikra, kad, šitokį labai negražu, bet suaugę žmonės, jūs mane žiūrite, jūs tikrai nesižeisit. Suprantat? Tai reiškia, kada mes ginčiamės, mes nesam tikri dėl to. Viskas. Jeigu jūs šventai žinote, kad taip yra, jūs niekada nesiginčiasi, neradinėsit. Niekada. Ir todėl reikia, aš sąmoningumui labai stipriu simu, analizuoju kiekvieną mintį, kiek galiu pagauti, ramiai studijuoju patį savę. Jo, jūs padedat man irgi daugiau suprasti apie žmonės. Viskas, jeigu man tik kyla noras kažką įrodyti, viskas, aš netikiu, aš nesu tikra 100%, kad tai yra tiesa. Viskas. Suprantat? Čia yra bazė. Pamatas. Toliau. Ant viršaus yra dangoražais. Jo, gal tiesiog jie iš tikrųjų nusišneko, gal iš tikrųjų teisingai sako konstruktyviai, o jūs nenorit pokyčių, čia galima konstruoti, bet bazė yra tokia. Mes nesiginčiojam, ne? Kaip sako, nesiginčiok su durniais. Jo, tai reiškia, jūs akivaizdžiai suprantat, kad yra va taip, ir jūs nesiginčiai su to, kuris šiandien pirmadienis. Ko jūs nesiginčiojat, ne? To, kad, okei. O jūs tik antradienis. Viskas, koks antradienis? Pirmadienis, ir pas jūs nėra ginčių. O dar pasakyčiau, kas nors ten, nežinau. Putinas geras. Ir viskas, ne? Nedaug dėvė, bet supranta. Ok. Važiuojam toliau. Rokai praėjęs, jeigu sabat super, viskas gerai. Tai pas tai viskas, kad turėtų būti su emocijom. Taip. Rytis rašo, esu praėjęs daug ką, reikia davę permastyti, perkurti patį savę, pasaulio silpno šiais laikais. Taip, tai ok. Silpnumas pasaulio, čia labai tokia gera tema, ne, jisai, aš vadinu, jis moteriškas, ne, infantilus, kas moteriai, normalu. Jo, jinai pažeidžiama, jinai nori apsaugos, jinai turi gauti apsaugą, bet jinai empatiška, jinai jautri, jinai užjautinti, jinai jaučianti, ne, mes taip sukūrė pasaulius, ne, sukurtas, taip yra, tai faktas. Ir jisai silpnas, kodėl, čia plati tema, aš apie tai pasakoju tose mokymuose apie vyrus ir moteris atskirus. Aš pasakoju, ką tai daro su mumis, kur tai veda. Problema kokia didžiausia? Pasaulis moteriškas, reiškia, vyrai silpni ir jie nesugeba siekti savo tikslų. Tai yra jie infantilus. Jie negali prisimti atsakomybės, laikyti žodžio, būti strategiškai mąstantis, siekti savo tikslų. Jie tiesiog bobos. Ir todėl pasaulis va toks. Toliau. Tas visas minkštas pasaulis moteriškas, reiškia, pas moteris valdžia. O moteris nėra civilizacijos viso raidoj, mūsų, jo, visų civilizacijų, kaip buvo. Jinai niekada, jo, niekada nedarė tokių dalykų, kurie daro dabar. Jo, tiesiog nedarė niekada. Jo, šalies nevaldė, ne, ten, ir taip toliau, daugybė dalykų. Ne, ir tinkamai yra va tiek situacijų, kokias mes turim. Būtent. Dabar vėlgi, ne, ta stiprybė ir kažkas, tai nėra diktatūra, kad dabar turi būti kažkoks Stalinas ten ar Pinočetas ar ten, ne, aš ne apie tai kalbu. Yra, yra paranoikai, jo, yra paranoikai, Leninas, ten, Hitleris, ne, yra va tokie, jo, yra, bet aš kalbu ne apie tai. Stiprybės strategijos pas juos buvo, bet pas juos buvo, negerai su galva, ne, suprantat. O aš kalbu apie tą jėgą ir strategiją, bet kad būtų adekvatus, normalus žmogus. Ok, čia tokios atskiros labai plačios temos, nenoriu jūsų čia kaip sakyt, supainioti. Taip, antras klausimas, tai irgi toks, kokie pratimai gali padėti sumažinti stresą ar įtampą. Patikėkit, aš bandęs viską. Jo, ir domėjausi, ir pačius geriausius gūrų, meistrus, tiesiog aš visada investuodavau į save, nėra ribų, tiesiog bet ką, ne, visos jogos, visokie kvėpavimai, praktikos, technikos, ir supratau tokį dalyką svarbu, kad viskas tai yra tik tabletės, tai yra vaistai, ne, vaistai, kurie, jie neištaiso
priežastį, jinai neištaiso pagrindinį dalyką, tai yra mane nepakeičia. Jie palengvina mano gyvenimą, suprantat, kaip vaistas, ne, tau ten nuo kažko tai karščioji, nes tu turi kažkokią gal infekciją, ne, ir tavo imunitetas nesusitvarko. Ir vietoj to, kad atstatytum imunitetą, kad jis susitvarkytų su, ne, suprantat, ne, su lyga, su infekcijas, peršalė, mums taip vadina, bet šikrų tai yra. Mes išgeriam vaistus. Tai va tas pats yra, čia mano subjektyvi nuomonė. Aš galiu čia įrodyti, nežinau, kur tik norite, ant katedrai stovėti. Tai gal pasiginčia kas nors su manimi. Neįmanoma pasiginčia. Tas iš tikrųjų nesutvarko. Dar blogiau, kad jeigu eiti to keliu, va to pratymus, mažinti stresą, ir tam pratymus, jums reikės dar daugiau. Todėl jogo yra 2000 asanų. Jo, todėl jogo įdeina kito, kad ten ryja žmonės bintus ir traukia per aną galą. Jo, į žemę užsikasa ten ir taip toliau. Ne, gali daryti, ko nori, aš išvis nieko nekritikuoju ir čia man kaip tik įdomu stebėti, kiek žmonės gali įvairių dalykų, kada gyvenimas iš tikrųjų nėra sudėtingas, gyvenbuk laimingas, kur šeima, draugai, jo, realizacija, tavo kurk, nu, žiūrėk, koks tu esi. Ir taip, nu, nėra labai sudėtingas, bet žmonės sugeba taip prisigalvoti. Tai kad tau jau, suprantat, jeigu jūs įsimsit kažkokią antistresinę metodiką, ne, ne mano, ką aš duodu, tai yra ne vaistai. Aš duodu tai, kas pakeičia jūs ir jūs daugiau viskas, jums nebereikia. Bet šiaip dažniausia būna kas, čia kaip psichologas. Jie daro gerą darbą, bet jūs vaikščiosit ir vaikščiosit, tai vaikščiosit. Kaip ir vaistus, jūs gersit ir gersit, jeigu pas jūs imuninė silpna, arba ten dar kažkas, arba kažkokie organai blogai veikia, ir jums reikės pastoviai ir pastoviai. Ja. Todėl tai problema daug didesnė, negu šiaip savo, nu, tai pamedituosiu, nu, pakvepuosiu, rebriefingą ten, ne, arba ten, nežinau, žiūrėsiu į gėlės žiedą ir vat nusiraminu, man taip gerai po darbo, bet su laiku bėgant, aš žinau tikrai, kad tai bus, jo, jums reikės pradžiai 10 minučių nusiraminti, po to 20, 30 valandą, paskui savaitgėlį, taip toliau, tai yra, ir kur ateina žmogus, ir jis pavirsta daržovę, nerekomenduoju, bet tai geriau negu nieko. Faktas. Kaip ir tabletė. Nu, tai jeigu pas jūs 45, nu, saugokit save, nu, medicina, mokslas vis tiek padarė gi pažangą. Taip. O, trečias. Kokia mytyba? Palaukit, pažiūrėjau, komentarų nėra klausimų. Labas, labas visiems pavėlavusiems. Ok. Laukiu šių su klausimu. Taip, kokia mytyba gali turėti teigiamą poveikį nuotaikai? Čia iš tikrųjų labai įdomi. Kiek dabar ne visokios ten, kokias dietas, savai, žalivalgystė, vegetarai, monovalgiai, atskiro to, kaip jisai tas, monomityba, keto dietos, baltyminės dietos, protarpinis badavimas. Čia aš tik tai tiek pasakiau, ne, o kiek dar yra. Žiūrėkit, mes nepabėgsim nuo biologijos. Mes nepabėgsim. Nuo 40 metų ratas įsijunga tą tokią būsiną pas žmogus organizmo apoptozė vadinasi, kada žmogus jau pradeda senti. Ir todėl nuo 40 metų būtent įvyksta stebuklingai per metus 2-3 ten, akis pradeda prastai matyti, ten kažkokie organai. Tu, kad mes gamtai jau nebereikalingi. Pas moteris 5 metais anksčiau. Suprantat. Bet, suprantat, mes dabar galim gyventi, kodėl mes galim gyventi 100 metų, 120? Medicina, ja, maistas, saugų, nu saugų, mes ne džiunglėse gyvenam, ir mes galim susikurti patys savo tikslus. Nu kas buvo, jeigu tu uoloj gyveni džiunglėse, nu kokie tikslai? Nu, yra maisto, okei, okay. Neužpolė, kitas jūsų kaimas ar gintys, gerai, nu ir viskas. Tiesiog ir 40 metų tu pradėsianti, jau tu ten 50 senolis ir viskas. O dabar mes galim susikurti savo verslą, idėją, išsikrausyti kitą šalį, kažkokie tikslai, kolekcionavimas, kelionės, sportas, ten, nežinau, ką tik norite. Dalyvauti šachmatų varžybose, kur nereikia ten kažkokios jaunatviško kūno. Ir tada jau rodyta mokslas, ačiū Dievo, nėra fiziologas, įrodyta, tyrinėta, statistiškai, analizuojant daugybę didžiulį kiekį informacijos, statistinių duomenų. Ne, universitetai daro tyrimus. Ačiū Dievui. Jo, kad mes galime padaryti tokias, jo faktus turime, skaičius. Kad jeigu tai daryti, tai yra gyvenimas turės prasme, mes galim gyventi ilgai. Tai čia yra pirminis, ko reikia pasirodo. Ne mytyba, o tokia dalyka, kad jūsų gyvenimas turėtų prasme.
Nesvarbu, ką jūs kolekcionuojate, ženkliukos ar pašto ženklus, ar ten kelionės, ar jis visus metus ten taupot ir paskui einat piligriminių kažkokių kelių, ten, va, ten Prancūzijoje, ne, Italijoje, kur eina, arba aplink Mont Blaną, va, pasirodo, yra 7 km kažkoks, va, man čia kažkas pasakoja, neprisimenu. Kažkas pasakoja, kad tai jo. Tai suprantat, ne, kad tai viskas gerai, tai yra dėl ko gyventi. Kitaip atsijunginėti pradeda organizmas ir sako, tai kokia prasmė čia tau? Nieko nedarai, siekių nėra, svajonių nėra, tikslų nėra, ką pavalgyti ir uždirbti ir čia ir ką, televizorių pažiūrėti ir viskas yra sujunginėje. Ir viskas. Todėl, aišku, padeda vaikai, tada anūkai, kažkokį tai remontą name darai, kažkokį tai daržą turi, nežinau, obelis augini, tai yra viskas ir kai yra prasmė. Tai va, todėl čia pirminės. O maistas, nieko čia neapgausi. Reikia suprasti, kaip funkcionuoja jūsų kūnas, ar neturit kažkokių tai patologijų, ne, genetinių kažkokių tai dalykų, ne. Nu, kokių. Ir jeigu, o mes visi neidealūs, akivaizdu, ir atitinkamai pritaikyti mytybą prie jūsų genetikos, prie jūsų fiziologijos, kokius esat, viskas. Todėl labai labai rekomenduoju visiems tyrinėti, nueiti dabar, padaryti visų organų, žarnyno, echoskopiją, padaryti visokius ten tyrimus duoti, kad nustatytų. Nes žarnynas, čia labai geras jo klausimas, žarnynas, nu, suprantat, ne, tai yra gyvybė. Jo, kad pas jūs ten bicepsas mažas, ar ten kažkas tricepsas, ar dar kažkas, tai nieko nepadarys su jūsų gyvenimu. O žarnynas, jo, jūsų organai, kad funkcionuotų gerai, ko jam reikia, ko jam trūksta, toliau ką, kokiu reikia papildų, jeigu jūs norite išlikti, jo, jauni, kad jūsų ląstelės, mitochondrijos daugintųsi, kad jis liktų sveikos, jo, jau dabar eina mokslas vėl, ten Q10 enzimas, resveratrolis, vitaminas C būtinas, ne, ten, nu, tokie yra. Ir nesakyčiau, kad čia kažkokia su amžiumi, bet nuo 35, nuo 45 negert papildų, nu, tai čia jau labai neprotinga. Nes suprantat, kaip yra, koks dalykas? Apie vat, sveikatą, apie mitybą. Problema tai, kad žmogus, aš nežinau, kodėl mūsų tai nemokina mokyklai, bet problema tokia, kad mes gyvenam, jo, nu, žiūrėkit, lyga, kažkokia organo problema, jinai neatsitiko prieš savaitę. O mes 15 metų tikslingai ėjom prieš tos kažkokios situacijos. Ten cirozės, dar ko, 15 metų. Ir žmogus po to, kaip tai atsitinka, ir jis ten padaro tyrimus, jam kažkas skauda, eina pas daktarą, ir reikia gydytis. Ir žmogus nesupranta, kad nu, jeigu jis 15 metų, būdamas dar jaunesnis, ėjo, tai jam reikės dabar 20 metų eiti, kad galbūt kažkiek atsistatyti kažkiek. Ir jis nesupranta šitos kainos. O aš jums sakau, kad tokia kaina bus, turėl prisižiūrėkit dabar. Surašykit kraujo tyrimą, eikit kas 2 metus, tam, kad numatyti. Todėl čia, nu, čia labai rimtas dalykas. Ok, nu tiesiog paprasti patarimai, kurie, nu, veikia. Taip. Taip, ketvirtas, kaip sukurti sveiką miego rutiną ir gerinti miego kokybę. Nu, tiesiog žinoti, ne, kad reikia užmygti idealiai iki 11. Idealiai ir atsikelt 6:30. Kodėl? Mes atėjome kol kas, žiūrėkit, civilizacijos mastu, ten 10 tūkstančių metų čia yra labai daug. Nu, pagalvokite, kiek įvyko per ten 5 tūkstančius, 2000 metų, kiek civilizacijų, šalių, kontinentai, ne, ten, nu, pagalvokit, ne? Bet genetiškai, tai yra kaip sekundė. Ir prieš 200 tūkstančių metų, bent jo, žmogus, jisai, nu, mes atkeliavom, ne, iš Afrikos, kontinentą. Mes iš ten atkeliavom. Kodėl? Nes atšilimai skatina ledų tirpimą, tada atšalimas, tada ten jau nėra maisto ir mes keliavom kažkur kitur. Taip kažkaip natūraliai, suprantat, ne? Plus paskaitant, kad buvo mažiau žmonių. Dabar, aišku, daug žmonių ir čia taip nelabai taip jau neperbėgs visi iš Afrikos, ne, arba ten iš kažkur, tai ne, į kitą šalį. Bet tada migravom. Ir mes susiformavome tokioj terpiai, tokioj gamtoj, kur pas mus 6:30, jo, pakyla saulė, o 6 vakarą nenusileidžia. Ir mokslininkai padarė išnų, padarė tyrimus apie žmogų, viską žino, kad pasirodo, jeigu tu neužmėgi iki 11, tu ne tos fazės, čia primityvų. Pas tave turi kas? Serotoninas, melatoninas, dopaminas. Jeigu tu užmėgi 12:01, tu praleidi tai. Trūkumos hormonų šitų, jo, suprantat, sukelia problemas. Toliau, jeigu atsikeli ne 6:30, ne 7, o 9, kortizolis
pakelia mūsų kortizolis. Nu, tai yra streso hormonas. Taip, jis reikalingas. Jis būna pykas ryte ir pykas ketvirtą vakaro. Todėl geriausias sportu įsiminėti va toks po pietų. Ne, ten trečią, ketvirtą plius minus. Siesta kada? Jo, pas vat, visus pietiečius. Galima užsiimti seksu, galima užsiimti sportu, suprantat, ne? Nes aukštas kortizolis, kad jį numušt, pasportuoti. Ką darydavo mūsų protėviai? Kodėl tokiu laiku, to, kad jie tada bėgdavo namo? Nes 6 valandą nusileis saulė ir išeis visi plėšrūs gyvūnai į medžioklę. Ir tu turi būti jau namie. O namie, nu tai kas? Šeima, vaikai, laužas, maistas ir tada eini miegoti ant 10 vakarą. Kad atsikels 6 ryto ir vėl išgyventi. Va tokia mūsų toks organizmas. Todėl pirmiausia, suprašyti tuos dalykus, dėl ko aš turėčiau kurti tą sveiko miego rutiną. Ne? Dėl ko? Dėl savo sveikatos. Dėl efektyvumo. Dėl energijos turėjimo. Suprantat, ne? Čia aišku ir mytyba, akivaizdu, jeigu tu prisivalgiai ten picos, nuėjai miegoti pirmą, alaus prigėrei, atsikėlė viskas, 10 metų tokio gyvenimo, viskas. Viršsvaris, energijos nėra, disbalansas didžiulis hormonų, atitinkamai nutukimai, viršsvariai, rebaloti, kaip išsakyti, rebaloti, nu gerai, kepenys ir taip toliau, taip toliau. Viskas. Tai yra šakės. No, šakės. Ir todėl reikia būtinai va šitus dalykus suprast. Pasirodo, kad ne tai, kad kažkas pasakė, reikia eiti miegoti, tada ką tai reiškia? Tai reiškia taip, kad jūsų jo, organizmas nepagamins tų hormonų, kurie reikalingo jūsų sveikatai. Nes vienas hormonas ten yra tam tikra seka, jo, ir taip pat žmogus, jeigu dopamino, pavyzdžiui, negauna, tai yra laimės hormonas, ne, dopaminas, serotoninas ir endorfinai. Ir jeigu jis jo neturi, negauna, jis nelaimingas visą laiką. Jis niurzgus. Atitinkamai, jo, problema. Toliau, kortizolį, jeigu jisai nepanaudoja, jo, kortizolis, noradrenalinas, tai yra tai tokie stresiniai hormonai, bet vadinu neteisingai, kad stresas, ne, kadangi mes gyvenam, plema, aš tikiuosi, jūs pagaunot, ką aš kalbu. Nu, aš įkelsiu paskui YouTube. Spėjat. Tai čia nėra blogi hormonai, ir dabar pas mūsų infantilus labai minkštas pasaulis, saugus. Jo, visi, ai, stresas, ai, bijau, nenoriu, nedarysiu, persinorėjau. Nu, tiesiog kažkokia tai, tokia, va, toks laikmetis. Ir atitinkama, tai čia jau stresas, aš įprasinė stresas. Čia yra normalūs hormonai, kurioje reikalingi mums, nu, kovot, bėgt, ryštingus sprendimus priimti, ne, ten dominuot, sportuot, jie reikalingi. Ir mūsų organizmas turi mokėti juos, ką, nu, atlaikyti, jo, jie reikalingi. Tiesiog, kadangi, nu, jie gali būti, jeigu mes neteisingai gyvenam, pas mus gali kortizolis ten, jo, mes jį nenumušam. Ir jis laikosi ilgiau. Ir tada jis jau žalojamas. Nu, kortizolis, taip vadinu, noradrenalinas ir adrenalinas. Ir jis mums žaloja. Nu, tai sako, stresas. O stresas ne šiaip su stresas. Nedamiegojai, valgiai blogą maistą, tai darai jau dešimtmečius. Ir organizmas negali jo susitvarkyti. Jo, ir tada vat atsiranda praktikos, ten, tylėjimo, meditacijos, toliau. Tai yra vėl tabletės. Tai man tabletės, kurie bando sutaisyti pasekmes. O reikia ieškoti priežasties ir ją sukoreguoti. O priežastis yra jūsų organizmas, jūsų biologija, jūsų fiziologija. Ir tada viskas bus ok. Tai va, todėl nu, reikia apie save žinoti. Ok, važiuom toliau. Palaukit, pažiūrėjau komentarų gal kokių. Taip, o Eimantas klausė, ką manai apie psichodelinius triufelius? O ką žinau, žiūrėkit, aš turiu nuomonę jo apie jos. Nu, čia grybai vadinami, jo, grybai. Ten yra, aišku, daug rūšių, aš kai suprantu, jis rašo turbūt apie tos, kurie Olandijoje pardavinėjami, ne, kur jie legalus. Jo, yra visokie pusiau legalus. Žiūrėkite, aš tokia, pas mane būdo tokia dviejopa nuomonė, jo. Kad, nu, kaip ir įdomu, liktai tu atversi reiškia, protą, reiškia, numuimsi. Kodėl prastome visi? Jo, ten būna tie grybų trypai, ne, aujas, kad ten visi tie dalykai, ne, geria ten paskui tą varlę, kur ten jinai, op, ir tau irgi, nu, galiusi gen. Čia svarbus labai klausimas, nes daug kam kyla abejonių, ne. O aš savo dabar atsakiau klausimą šitą. Niekada nebandysiu. Nu, gal 80. Aš dabar apsisprendžiau, ne, tarkim. Tai kalba taip, kad nu, kadangi žmogus turi labai labai daug visokių savyje, ne, nuostatų, programų, nu, tai jaučia, kad aš negaliu, nu, tarkim, eini ir graži merginama, tai graži. Nu, ir tu ten, nežinau, sakai, nevedės nieko, jo, ir tu bijai prieiti. Ką reiškia bijai prieiti? Nu, ką reiškia? Kodėl? Tu, kad tau trenks, nušaus tave kas? Kas bus?
Todėl, kad viduje yra pridėta iš vaikystės visokių debiliškų programų. Nu, tokių, kad, aha, nu, jeigu tau pasakys ne, tai tu nevykėlis, pavyzdžiui. Tu jausis blogai, o mes norim visi jausis gerai. Jo, nu, pavyzdžiui, ir jinai sėdi, va, tokia didžiulė gaurota programą, ir tu sakai, ne, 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 aš eisiu tik tada, jeigu ten bus garantija, garantija bus. Ir tada mes niekada nedarysim biznį, neprisimsim atsakomybės. Jo, mes, ne, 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 man garantija, jo, tada aš einu gamyklą prie staklių. Suprantat, ne, nu, paprastas mažiukas, mažiukas pavyzdys. Ir va, tie grybai ir visi to jasko, va, nuima tai. Tu va, ten miršti, alė, jo, ir tau tampa viskas dzin, ir tu kaip ir sivalai. Viskas ok. Dėl to, ir dėl to žmonės ir važiuoja. Ir kai kam pavyksta. Bet labai nutylima, kiek žmonių nučiūžia stogas. Palieka šeimą, palieka vaikus, išvažiuoja kažkur, tai sako, ne, aš, nežinau, dievų tikėsiu ir taip toliau. Tai nutyli, nes, nu, jeigu taip viešintų, tai mažai kas važiuotų. Jo, vėlgi, aš dabar kalbu vėl, ne, nu, jo, tai ne visur, ne pas visus, bet. Ir aš galvoju, ok, logika įdomi, jo, pamatyti save tikrą, nu, ten, numušti tas nu, visas programas, jo, blokus, baimės, ne, ten, ir taip toliau. Ir kol neišgirdau visas autoriteto, kurio aš gerbiu, kuris turi didžiulį rezultatą, man patinka kaip žmogus, nu, labai labai toks protingas, jis sako, jo, aš irgi girdėjau apie tai. Bet sako, žiūrėkit, sako, nu, jis labai žmogus, ten, 30 vienaragių, ten, sukūręs ir taip toliau, nu, kosminis žmogus. Ir jis sako, aš šitą protą, vat šitą galvą savo. Nes čia psichodelika tik smegenis veikia, kūno neveikia. Nu, ten yra tie grybai, kur jeigu turės ten mikrodozingą pusę metų gersit ir sako, ir organus atstato kažkokius ten, jo, bet čiagi kalba apie protą smegenis. Ir sako, aš šitą protą, vat šitą, kuriu visą savo gyvenimą. Ir dabar man eiti ir surizikuot, kad jis susisuks, ašgi negaliu būti garantuotas, kad jis taps geresnių protas, taps šviesesnių, atviresnių. Nėra garantijos. Nes nėra padaryta tyrimų, kur mikrodozingas, va toks, va tokie ingredientai, ir va čia garantuotai tave 15 minučių ten veiks. Ir tau ten kažkokia, tai ten jo epiofizė, gipofizė, pilkojo masė, ten reptilinis smegenis, ten smegenų yra jo šešios dalys. Ir tau paveiks būti ten, kur tu nori. Sako, kol to nebus, aš nerizikuosiu savo protų. Ir aš gavau atsakymą, taip. Kad kol nebus taip, aš nerizikuosiu savo protų. Tai čia yra loterija. O gal aš nušvysiu? O gal aš patamsiesiu? Op. Op. O aš tokį atsakymą turiu apie psichodelinius grybus. Nu ir apie ojaską ir visus kitus. Taip, Pauliukevičius ne kartą buvo kalbės apie, kad priklausom tinkamą laiko keltis. Nu, aš jums atsakiau, kaip reikia daryti. Vilma, prašau, malonu visada. Jo, patinka, pasidalinkit. Taip, einu toliau, ne? Tinka jums toks formatas, parašykit, tinka formatas. Į tos klausimus atsakinėjau. Taip. Nu, čia kažkaip kartojasi, penktas klausimas, kokie metodai gali padėti valdyti emocinį stresą. Gerai, nu, ašgi visada atsakau visus klausimus. Pirmiausia, mes pradedam metodiką, ne? A, tiesa, nu, kodėl aš čia dabar pasakau apie mokymus ir nepasidalinu. O, pasidalinu, čiupkit. Čia bus 48 pamokas, nes gausit įrašą, 24 pamokų, ir dar aš ateisiu, ir po 2 valandas pats asmeniškai gyvai, ko aš nedaręs jau tiek metų, jo, šitas mokymas pravesiu. Tai čia ir jų vertė 800, dabar pusė kainos. Tai jūs čiupkit, kol yra ir kada aš gyvai vesiu ką nors mokymus. Aš nevedu, aš pravedu vieną kartą įrašas ir mokymų platformą į kelių, tada jūs žiūrite. Nu, jums patogiu laiku, viskas čia gerai veikia labai. Bet tiesiog, nes aš neturiu tiek laiko mokinti individualiai, nu, tai va, todėl čiupkit. Ok, pasidalinau. Taip, man atrodo padarė net, kad galima ir kažkaip pasimokėtinai. Nu, žodžiu, jūs norėsit. Tai va, tai kokie metodai gali padėti valdyti emocinį stresą? Tai pirmas dalykas yra, vyksta, nu, galima sakyti, valymasis, ne, bet valymasis abstraktų. Geriau, suvokimas, kas po ko. Tai pirmiausia, jo metodika tokia, reikia valyti savo kalbą. Nes jinai, nu, yra nešvari mūsų kalba. Nežinau, negaliu, bijau. Tai yra žodžiai, kurie formuoja mus. Ir mes tokie tampam. Bailus, nežiniukai ir taip toliau. Tada, sekantis tapas, valyti mintis. Kai kalba mintis įsivalo, prašviesėja protas, įvyksta kažkokia mistika, tada pradedi jausti, yra sąrašas negatyvių ir pozityvių energijų, nu visi vadina tai yra emocijos, aš vadinu energiją. Nes energija yra tai, kas nematoma, ir tik dėka metodikos galima su jom dirbti. Nes yra energija, jausmas, pajutimas jaučių, emocija, tada rezultatas.
Ir tada žmonės visada bando keisti rezultatą, labai kvailyti. Po kažkas nepavyko, jie ten bando pakeisti. Reikia keisti čia. Kokie mano sprendimai, koks mano mąstymas atvedė prie to keiti ir keičiasi rezultatas. Nu, okei. Okay. Kaip norite, jeigu gyvena. Jo, aš kitų žmonės neatsakau. Todėl žodžiai, mintys ir tada dirbi su savo jo, jausmais, emocijom. Jas valai. Gaudai, anuliuoji, neutralizuoji jo ir taip išmokini save, kad po šitų emocijų šito tu nepriėmė. Tai jie negali būti. Agresijos, pykčių, nusivylimo, baimės, nepasitikėjimo, ryštos toka ir taip turp toliau. Ir tu tampi toksai galingesnis. Ir va tokia metodika. Nu, ir ten paskui situacijų gyvenimiškų reakcijas, jie suvokimai, nu, čia viskas. Aš sudėjęs ten, patikėkit, kiek darbo, energijos, žinių. Čiupkit. Taip, šeštas. Kaip išlaikyti emocinį balansą per darbo dieną? Matau, bet viskas remiasi ne kažkaip į tą metodiką ir tos mokymus aš kuriu. Bet jeigu be to, ne? Tai pirmas dalykas. Padeda suvokimas savęs. Man labai smagu girdėti iš žmonių, ne? Kad sako, ne, sako, aš save pažįstu. Čia labai geras požymis tarp kitko. Ja? Tai reiškia, kai tu žinai save, tu supranti, kas tau tinka pasaulyje. Nu, mesgi negrįžėm betoną, nors ten, kur žiūrkės gali pragręžti betoną, ne, ar ten dar kokią nors nesąmonę, ne, negeriam benziną, ašgi ne mašiną, ašgi ne automobilis, tai kodėl aš turiu gerti benziną, ne, aš geriu vandenį arba ten kavą. Tai va, čia ir esminis dalykas, reikia pažinti save. Kai tu pažįsti save, kaip asmenį, jo, tai yra tu supranti, kaip gali išlaikyti tą emocinį balansą darbe. Jo, kad, nu, tau, pavyzdžiui, yra žmonių ten, man sudėtingiausi darbai, geriausia pirmos dienos pusė. Čia yra, jo, savo gyvenimo valdymas, kontrolė, kaip patogiausia man. Akivaizdu, galbūt pas jūs ten sunkiausi darbai ir susirinkimai, pavyzdžiui, vyksta gal po pietų, o jums po pietų galva neverda. Ir va čia yra tas balansas. Suprantat, žmonės ką daro? Savęs nepažįsta ir nenori koreguoti savo gyvenimą. Nu, tarkim, myžai batą. Nu, nekoreguoja. Ir sako, kaip man padaryti balansą? Tai kaip tu padarysi, jeigu tu nedarai? Nu, čia kaip sako, dirbu už 1000, kaip uždirbi daugiau? Nu, eik į kitą darbą, kur gausi daugiau. Suprantat, o jie nedaro to veiksmų. Todėl balansas yra daromas. Balanso neegzistuoja. O čia irgi klaida būna. Kaip rasti balansą ir pusiausvyrą? Čia yra du dėsniai mūsų visatoje. Negali rasti jų. Jie nėra. Jie nestatiški. Tai yra nuolatinė paieška. Suprantat, nuolatinė. Jo, namas pasistatė ir stovi. Jo, nu, aišku, jis ten irgi, tai skylo, tai trūko, tai kažkas paseno, bet, nu, jo, bet principas. O pusiausvyra balansas, jie yra visą laiką. Tai yra žmogus, mes ten net galim tai pasakyti, kad žmogus moka, ne? Sako, moka gyventi, moka, jo, vis randa tą balansą, jo, vis. O nėra rado ir gyvena. Tai va, todėl reikia mokintis. O mokintis į save žiūrėti. Problema tai, kad mes imamės ne savo darbų, gyvenam ne savo gyvenimą, siekiam ne savo tikslų, jo? Esam ne tarp savo žmonių. Ir mes nesutariam, nepasiekiam, nesam laimingi, netempiam tokių darbų arba atsakomybių. Ir sakom, kaip man, jo? Nu ne kaip, nu. Jo? Nu jeigu tu ne žirafa, tu nepasieksi ten kažkur tai, ne, viršūnės medžio ten, vaisių. Nu ne kaip. Tai va čia ir viskas, būk savimi. Taip, toliau. Pažiūrim, komentarus. Ok. Jo, ačiū, žačiu visiems. Taip. Visur gal gerai toks. Klausimai labai gerai gal. Taip. Kokia reikšmė teigiamams socialiniam saveikiavimui savijautos požiūriu? Aš žinokit, tai... Paaiškiu, supaprastinsiu, kaip aš moku paprastai pasakyti. Nu, sakykim, koks bus rezultatas, jo, jeigu aš nu, būsiu subalansuotas, jeigu aš būsiu, sakykim, adekvatus, aš nebūsiu strese, nebūsiu baimė, kokią įtaką aš turėsiu pasaulyje. Jo, žiūrėkite. Man čia norėtųsi atsakyti gal ne taip, čia toks platesnis galbūt. Žiūrėkite, iš esmės pasauliu dzin, kaip jūs jaučiatės. Jam iš vis nesvarbu. Ir visi kieno gastavimai, pergyvenimai, kad žmonės pagalvos, jie apie jūs negalvoja, pamirškit. Čia jūs tik galvojat, kad apie jūs galvoja. Ir todėl atrodo, jeigu aš, ir todėl, nu, taip yra. Ir todėl atrodo, kad jeigu aš būsiu geras ten, arba ten kažkaip gražiai stovėsiu, ir būsiu mandagus, ir nekelsiu balso, tai yra taip, mane priims ta gentis, ta aplinka. Jo, čia persipina tie genetiniai kodai,
ir auklėjimas. Auklėjimas kas? 99,9 vaikus auklėja mamos. Kaip mamos auklė? Būk geras, viską pasakyk mamą ir taip toliau. Nu, suprantat, ne? A ką reiškia būk geras? Kad mama būtų patenkinta. Kad tu darytum, ką nori mama. Kad mama viską žinotų, ką tu darai. Ir čia tada tu būsi geras. Kiekvienas vaikas nori būti geras. Ir mes išaugom ir sakom, kur čia eit prisigrėtinti, kur čia būti geru, kur čia papateikauti. Suprantat? Ir net iškylavo tokie klausimai. Jo, o kaip čia taip, jeigu aš būsiu geras, subalansuotas, ten nerzlus, nepyktas kitų atžvilgių, o kaip čia vat, man padės taip, žinai, viską fainiau padaryti? Nekaip. Nekaip. Lips ant galvos, o ta žmogus esu geras, aš nepyktas, nekerštingas, neprincipingas, aš praryju daug ką. Lypa su malonumu visiems galvos. Visi lypa naglai ant galvos. Tik tai nesupranta, kad aš nesustoju ir aš nesibaigė. Ir kad jie užlypa vieną kartą, jie labai klysė, kad tai bus antrą kartą. Niekada nebus antrą kartą. Bet iš esmės, mano strategija gyvenime, ir tarp kitko mano ir mokytojų draugų yra tokia, žiūrėk, sakau, vieną kartą leis save apgauti. Tai bus pigi kaina sužinoti apie žmogų. Ir viskas. Gyvenimas nesibaigs. Jisai eis toliau. Todėl nesureišminkit, kad kokie jūs esate, tai kažkam svarbu. Ne. Žiūrėkit, svarbu taip, kad jums būtų gerai. Jiems svarbu, kad jiems būtų gerai. O aš kalbu dabar apie jūs, kas uždavė klausimą. Klausimas skamba taip. Nu, aš noriu gyventi geriau. Aš noriu pasiekti savo tikslų ir svajonių. Aš noriu turėti, ką noriu. Aš noriu būti laimingas. Kaip man padėtų, jeigu aš būčiau emociškai stabilus, geras, kaip man padėtų tai pasiekti? Nekaip. Kaip mes sakom, ten, būsi naglas, nepražūsi, nu, iš esmės, per galvas lypsi. Taip. Niekaip nepadės. Jo žmonėms jūs būsit faini, jie lips ant galvos. Jūs būsit malonus, jie juoksis iš jūs. Jūs būsit mandagus, nuoširdus, ten atleisit, jie tyčiasis iš jūs. Nu, tokia realybė. Supranta. Ir jiems bus patogu taip. Bet jie irgi durni nesupranta, kad su tokiu žmogumu, jeigu jis toks leis būti, jie irgi nieko nepasieks. Jie pamalonin save, nu čia kaip klasiai. Jo, nu klasiai visada būdavo kažkoks, kurį ten, nu, atsiprašęs pardėdavo, ne, ten dabar čia patyčios, nu, bet būdavo visada. Jo, bet čia pralaimi visi. Ir jisai pralaimi, kad nesustiprėja ir leidžia tai daryti. Ne, nors ten jį niekas neužmušė, reikia tiesiog ryšto drąsos vieną kartą duoti snukį atgal ir viskas pasibaigs. Jo, viskas niekas neprakebiaus prie jo. Ir jie pralaimi, nes su tokiu kaip silpnu jie nieko nepasieks. Bet jie tenkina savo gyvulišką prigimtį. Instinktus, dominavimą. Kad kažkur tai vat aš, vat dominantas, alfa. Ir vat čia yra, ir visur plona linija, plonų siūlų, persipina visi dalykai. Aš visiškai akivaizdžiai matau, kai kiti te kažką ten pasako, tu neatsakai, nesureaguoji. Ir jie, ha, aš teisus. Nevelnio. Bet tu jautiesi gerai dėl to, kad tu pas tave veikia ta prigimtys. Gyvuliška buka prigimtys. Mes ne gyvūnai, bet mes iš ten atėjom. Ir gyvuliškas tas, ir todėl norisi kažkur tai ir rodyti, nosim kažkur tai kažką badyti. Ha, ha, žinojau, taip ir sakiau. Čia viskas yra va tas dominavimas. Aš kaip jį, nu, matau, aš net mokymus sukūriau apie tai, vyram ir moteriam. Man taip juokinga. Aš taip jį keurai matau, kaip jis įveikia. Nu, tiesiog. Ir aišku, nu, save, žiūrėkit, jo nereikia atsisakyti. Jį reikia kontroliuoti. Gyvulišką prigimtį reikia kontroliuoti. Aš darau tai, todėl, kad tai padės man būti laimingų, sveikų, turėti puikią aplinką, gerus draugus, gražią šeimą ir pasiekti savo tikslų. Tai, ką aš darau. Ar ne? Dažniausiai ne. Va čia va, irgi problema, nuo tokių žmonių reikia bėgti. Tai va, ok, pažiūrim komentarus. Rokas neša į ezoteriką. Žmonės, kurie mato dvasias, angliškai vadina jos medium. Kas jie ir kaip jie mato tas dvasias ir kaip jie gauna informaciją iš jų. Nu, žiūrėkite. Aš iš tikrųjų, galiu sakyti taip, aš viskom tikiu. Aš čia vakar, vat, irgi kalbėjom tokį, nu, pamoką online. Ir sakau, aš viskom tikiu. Aš pasirinku viskom tikyti, kad nėra dievo, jo, gerai, davai, uždarom tokį klausimą, nu vis tiek mane žiūrite, aš paskui kelsiu ir YouTube video, aš atsakysiu taip plačiai,
kad nesikarto, žiūrėkite. Tarkim, galima sakyti, kad nėra dievo, o mes žmogus tiesiog nesupranta, jo, kas vyksta. Ir jiem atrodo, jeigu įvyksta kažkokie tie mistiniai dalykai, jis pamato dvasės kažką, kad tai yra, nu, vat, kažkoks dievas ir ezoterika. Bet Wi-Fi'us mes nematom, GSM ryšio mes nematom, ir daugybė dalykų, kurie mes galvojame, neegzistuoja ir neįmanoma sukurti ir toliau, jie yra natūralūs ir mes gyvenam su to. Tiesiog gyvenam. Ką tai rodo apie mūsų? No, ir ką parodytų, jeigu tai būtų atvažiuotų kažkoks genties žmogus čia ir pamatytų, nežinau, kompiuterį, telefoną, ten Wi-Fi, nu kažką, ne, lėktuvą, ten, sakytų, dievai, ką reiškia dievai? Tai yra, nu, žmogus yra primityvus, jis nesupranta. Tai yra didelė tikimybė, kad dievo nėra, nu, didelė, jo, jeigu mes progresuosim, evoliucionuosim, mes suprasime, kad čia ne dvasios sielos, o kokio nors ten, iš tikrųjų tai yra, nu, tiesiog galim pamatuoti, prisijungti, paskambinti, ne, ir iš tikrųjų, gal mes tam energoinformaciniam laukelį, jo, gyvenam ir čia tik kūnai davė, ir mes nemirštam, o tiesiog reinkarnuojamės, bet tai bus moksliškai patvirtinta. Jo, tiesiog. Ir tai netaps ezoterika. Jo, gali būti. Toksai, ne. Kitas, antras dalykas, tai yra žmonių paranoja. Tiesiog paranoja. Jo, smegenų pažeidimai, jo, tam demencijos, visokie tokie dalykai, ir jis, va, nu, šizofrenija. Jo, šizofrenija tiesiog, nu, tai va, jis va taip mato, taip toliau, ir viskas. Ir tiesiog va čia yra tokia va dalyka. Ir susirenka, viens kitą įtikina, yra gi įrodymai su hipnoze, ne, kad galima, va, tai yra žmonės, kurie pasiduoda hipnoze, yra, kurie nepasiduoda. Ir va, nu, tu pasi ant tiek realybės suvokimas, kad jį negalima įvesti į transo būsimą. Nu, jį negalima, nu, ta prasme, kokia hipnoze, ką jūs čia man... kažką ten laikrodukų, ten kaip mane vesit pas mane, nu, jis toks susiformavęs. Vis sako, o jis nepasiduoda hipnozijai. Jis yra, nu, pasi geras genetinis kodas. Pasi visos smegenų dalys gerai suformuotos. A, jis nežinau, mažai pasakų skaitė, jo, ir jis nėra iliuzijų, kad kažkas ten yra senis šaltis ir taip toliau. O kitas, nu, o tokių žmonių mažai. To, kad mes nesam suformuoti idealiai. Ne? Praktiškai visi. Jeigu visus nuvesti turbūt ir padaryti visokius psichologinius ten testus, ne, tai turbūt visi būtų, visus reikėtų gydyti. Jo, bet tai ir įdomu pasaulis. Todėl yra kūryba, todėl yra filmai, todėl yra muzika, todėl yra simfonijos, todėl yra išradimai, nes, nu, normalus žmogus, jisai, nu, nekurs. Turi būti crazy. Jo, tas pats Elonas Maskas pasigi, tas Aspengano sindromas, tai irgi ir taip toliau. Tai yra dauguma žmonių, ne, ten Einšteinas, ten ketvirtoj klasė galvoja, kas atsilykęs, ten ir taip toliau. Kūrė, daro tie, kurie nenormalūs, nes jie tiki, kad tai yra įmanoma. Bet nepamirškite, kad mes žinomų žmonės, yra šimtai milijonų, kurie irgi galvoja ir bando, bet jie nepadaro. Suprantat? Jie nepadaro nieko. Suprantat? Mes žinom, o Einšteinas. Beethovenas, Maskas, ten dar, o, pas jį toks sindromas, čia toks, čia bipoliarinis, čia tas, o, matai, bet yra šimtai milijonų, kurie turi tos pačius sindromus ir gyvena tragediją pas juos, ne gyvenimas. Suprantat. Todėl čia taip negalima žaisti su to. Tai va, tai aš tikiu, kad ir nėra dievo ir tikiu, kad tas yra. Ir pilnai tikiu, kad mes tiesiog neevoliucinavome tokį, kad paimti jį, pasisveikinti, sakyti, ha, tai čia ne dievas, čia pasirodo taip yra, va taip pasaulis sukurtas, ne, kai mes dabar aš kalbu apie tokius dalykus, jiegi visi nematomi. Kažkoks genetinis kodas, kažkoks tai ten dominavimo sistema, endorfinai, kažkiek, bet mokslas gi tai jau patyrinėjo žmogų, jo, paėmė tą hormoną, paėmė tą... kraują ištyrinį ir mato ten, aminorūkštis, testas, chromosomas, nu, opa. Tai gal mes tai paimsim kažkada orą, kuriame ten, nežinau, siela, dvasia ir ištyrinėsim. Todėl būkite atsargiai. Ok. Ryti, geras klausimas, paliekam kitam laivui, nes jau valanda, o čia negaliu aš atsakyti per tris sakinius, ne, nes klausimas geras, kas lietuvių laukia taip toliau. Nu, kokias krizės, kas 10-20 metų. Galim pakalbėti apie tai. Kodėl ne, man irgi įdomi tiema, aš tą domiuosi, plus aš susijęs irgi su verslai, su visko, man aktualu, kur mes einam ir pakalbėsim apie tą tikimybių teoriją tokią. Toliau, Rytis, kokias pasilintumėt top 10 naudingų filmų ir knygų? Puh.
Matai, labai sunku, Ryti, labai sunku siūlyti, žinai, nes matai priklauso, koks tu esi. Ne, nes knyga gali ir nuvesti nuo kelio. Ne, nuvesti nuo kelio. Jo, filmas, nu tai filmas, okei, okay, jis gal privers susimastyti. Jo, nu iš esmės taip, jeigu žmogus yra, sakykime, nu, sakykime, gyvena tokio aplinkoje ir pasi pakankamai ten siauras mąstymas, tai gerai ir blogai. Gerai, jeigu tai jam netrukdo būti laimingu. Nes vis tiek pirminis, ką mes turim visi jo norėti, nu, norėti, siekti, tai yra būti laimingais. Ir jeigu vieną laimingą padaro kurt verslus, o kitą rašyti knygas, o kitą kurt muziką, o kitam, nežinau, dirbti pas tą, kuris kažką daro, arba būti redaktorium, kuriam rašo, tai yra esminis dalykas. Ir per tai tada išeina ir realizuoti save, ir būti laimingu, ir sveiku, ir taip toliau. Toliau reikia žiūrėti kokią asmenybę, ne, negali patar knygą. Daug kam patiko ten ir pradėjo kažkoks savydos kelias nuo vienuolio, kuris pardavė Ferrari. Aš neskaitęs jūs. O, kaip pavyzdys. Pasakyt mano kurios knygos, aš prisimenu tiksliai, kad kokiais ten 12 metais man buvo mano kelias, na, kas tik mano. Jo, tada tik atsirado, nu, ten 9 ar 9 metais atsirado YouTube'as. Jo. Ir va ten pradėjo kelt video. Ir aš ateinu ir kažkaip ten, nu, va tiesiog, įsivaizduokit, ten kiek aš toli buvau nuo to dvasingumo, man ten 32-3 metai, nu, kažkas tokio. Ne, ir aš žiūriu, sėdi Ošo, su to barzda balą, su to halatu, ne, su to. Ir jis ten va, reinkarnacija, sielos kažkas, aš ta prasme, kokios reinkarnacijos, kokios sielos dvasios, apie ką aš išnek. Jo, ir aš mano mokytojas irgi pradėjus nuo jo. Jo, nu, aš žinau daug kas. Nu, bet toks laikmetis, čia panašaus amžiaus mes, ne, ir tada, nu, čia panašiai, jo, čia matot laikmetis. Dabar gal kažkas nuo Tony Robinsono pradėjo, kažkas dar nuo kažko, jo, turiu kitą draugą, iš pas Tony Robinsoną visur buvęs. Ten ir Havajus, ir visur, ne, nu, tai jis nuo pradėjęs. Tai mano šou buvo, man buvo šokas, ta prasme, aš žiūriu YouTube'ą, nu, dabar ten feikų, ko nori, gali išsimesti, nežinai, tada kaip buvo, kas žiniasklaida kažkokia internete gal net dar nebuvo, ir ten, jeigu kas parašyta, ten per teliką, tai taip tiesa. Nu. Ir aš galvoju, ta prasme, kodėl aš nežinau, kodėl, suzokia, nu, kai jums pasakytų, pas tave kaimyną žalia žmogeliukas, nu, tas, ufanautas, su antenu, ant galvos. Tai man buvo toks šokas, ta prasme, ką reiškia praeitas gyvenimas? Ta prasme, praeitas, kaip praeitas? Ten siela reinkarnuojasi. Kas tas žodis reiškia reinkarnuojasi? Tarkim, ką čia reiškia? Nu, taip, tu, taip, numirsi ir taip, ten va, būsi, kas būsi? Tai ašgi numiriu. Ir man šokas buvo. Tiesiog, aš buvau, ta prasme, ir taip, suaugęs žmogus šneka, čia, va, jis ten dar kažkos gūrų, milijonai sėkėjų, jisgi ten tos irgi tas piešim Rolls Royce'ų turėjo ir taip toliau, ne? Ten paskui jį ten už kad jis mokesčių nemokėjo, ten lėktuvai nuosavė, nu, taip, o ne? Paskui tas kas ten nėda. Jo, ten ir aš galvau, ta prasme, apie tai knygas rašo, knygų, nu kur, ten nelabai ten tų ir knygų būdavo, ne, tais laikais. Nu, matai, va ką aš patarsiu. Man nėra va tokio, man tada va, fiksas buvo, mano psichotipas toks. Jis neįtikinė jokių ten vienų, ir mano įdomu, aš domiuosiu. Ir aš pradėjau domėtis kapstyti. Ir aišku, nunešė ezoteriką, į dvasingumą, į tas sielas, reinkarnacijas, visus nunešė. Tai va, tiesiog va, taip pasakysiu. Viskas. O tas filmų sąrašas aš kada dės, bet, nu, čia neįsmė. Ieškokit tai, ko jums reikia pakeliui. Pakeliui, va tarkim, žiūrėk. Man kažkokiu momentu labai norėjusi žiūrėti, va būtent, 7 sielos, ne, su Wesley Snipes, o su to, kaip jisai, kur Legend vaidino irgi. Ten trobelę pažiūrėkit, ten, kur mergaitė nužbūdė. Tokio, žinot, va tokio reikėdavo dvasingumo, ne, pajūs kažką tokio, ne, o reikėjo. Po to kažkoks momentas buvo, ten paskutinius gal ten 5 metus biografijos, aš knygas visas perskaičiau, ten visos, kaip statyti didelės kompanijas, visokios ten, nuo mažiausias iki didžiausios, tai ir kas susijęs su biografijų, didelių verslininkų, didelių žmonių. Kažkokiu momentu buvo, buvo įdomu ten Aristotelis, jo, Epiktetas, nu taip, vat, aš turiu iPad'e ten tų knygų, ten 500 gal ne, prasisiunti paskaitai, kažką taip, jo. Tu, kad iš tikrųjų gyvenimą reikia gyventi, nu, kitaip neišėjus, jūs tiek gyvenat. Jo, bet tada bent pabandykit, nu, jį sukontroliuoti kažkiek, kad, nu, gyvenu, mano toks etapas. Gal santykių kažkokia krizė, ne, tai ką jūs darysit? Skaitysit biografiją verslininkų? Tai skaitykite apie santykius, apie žmonių bendravimą, skirtumus moterų vyrų ir taip toliau, ne?
kažkoks momentas buvo, domėjausi ten biologija, fiziologija, kūnas, tai aišku, aš domėjausi, tai žiūrėjau YouTube visur apie mitybą, apie maistą, apie ten hormonus, apie vitaminus, apie papildus. Ir taip formuoji save, formuoji, žiūri, ar tai atitinka tavo, kur tu nori nueiti, jo supras save, sužino savo savybės, koks tavo psichotipas, taip toliau. Tai aš viskom viską praeidavo, numerologija, ten visokius dalykus. Jo, tai egzistuoja pasaulyje. Aš noriu suprasti, bet tik tai, jeigu tai įeina į mano kelią. Supranta, aš nenoriu išmokti vairuoti malūnsparnį. Ai, davai pabandysim, ar dar kažką, šoksiu parašiutu, o kaip tai susijęs su mano tikslai, su mano svajonėm. Aš nežinau, kodėl žmonės tai blaškosi. Aš nežinau. Jo? Todėl jūs žiūrėkite į savę, draugai. Kuos viduj? Man, aš noriu aukti. Aš noriu pažiūrėti, ką aš galiu. Aš noriu pabandyti, nu, kiek aš komfortiškai jaučiuosi. Jo, pas mane irgi ateina mintis, kur aš nevažiuoju į DLV ar ne, ar ten nepaleidžiu kokią startolio. Kur aš su savo patirtimi, su viso, turiu, aš garantuotai gausiu 500 000. Vo taip, kas man jau siūlė. Kodėl aš nedarau to Amerikoje? Važiuoti, registruoti, aš turiu ryšių, aš žinau, kaip padaryti įmonę. Viską, kodėl? Tu aš nesu toks laimingas, kaip nenuvažiavęs. Ir va todėl reikia nebijoti, neleis protui, ten kaltins ar kažką, jaus viduj. Gal bus laikas, gal ne. Ir toliau turit va žiūrėti, ar tai atspindi jūsų vidų, ką jūs nori. Nes gyvenimas jis labai greit lekia. Labai greit lekia. Toliau reikia daryti, nu, rekomenduoju, aš taip darau, kad viskas, kas, nu, stengiuosi. Tai aš tik stengiuosi ir tai ne viską pataiko į savo kelią. Jo, įdėkti į savo kelią. Ne, šitą knygą, nes kažkur nuves mane ten, kur aš noriu. Ten šitie žmonės, ten dar kažką žinios, pastangos. Tai va, tokia nuo manęs rekomendacija. Ok, tai ačiū už jūsų klausimus. Prabėgo valanda. Tikiuosi, kažkam buvo insightų. Patiko, pasidalinkit. Žinau, kad greit kalbu. Įrašas liks, galėsit pažiūrėti dar kartą. Stenkite surasti tokių draugų, tokios aplinkos, kur galit pažiūrėti tokį video kartu, pasiginčit, panalizuoti, išgirsti kitą rakursą. Aš visiems linkiu turėti tokių draugų, tokios aplinkos, kas pakankamai sudėtinga. Bet fainai, kad mūsų apjungia čia, mokymą apjungia, Facebookas, Aliansium ekosistema, 12 mėnesių universitetas. Tai kad visko prikurta, tik naudokitės, draugai. Investuokite savę, tai geriausia investicija. Aš jums garantuoju. Ačiū visiems. Visiems gražaus vakaro. Su jumis buvo Evgenijus. Iki.